Su jumis ir toliau labas rytas, ir mes dabar studijoje pasitinkame rašytoją Renatą Šerelytę, labas rytas, o ją kalbina, kaip ir visada, vaikų ir jaunimo literatūros ekspertas Kęstutis Urba. Labas rytas ir jums. Labas rytas. Kadangi pristatome literatūrinę pasaką, apysaką pasaką, tai gal ir galime pradėti kaip pasakoje. Tai prasidėjo labai seniai, 2007 metais išėjo Renato Šerelytės knyga Krakatukų pievelė. Pievelė ten vadinama kaip ramiausia vieta pasaulyje, toje pievelėje stovi raudono molio trobelė, joje gyvena labai geras žmogus birbindonas, komodoje stalčyje miega maumas, palubėje įsitaisiusi buntė ir štai į šitą pasaulį, tą ramybės šalį atvyksta didžiausia senė, kuri ir išjudina siužetą. Toliau 2008 metais išeina jūsų knyga Krakatukų brūzgėlynai ir šitoje knygoje pievelė pavirsta mišku arba brūzgėlynais. Na, o trečioji knyga, kurią mes šiandien ir pristatome, vėlgi perkelia skaitytojus į tą pačią vietą, bet jau pievelė pavirsta jūra. Ir vėl dėl to kalta labai tokia ypatinga veikėja didžiausia senė. Taigi Krakatukų jūra yra trečioji ciklo knyga, kurioje vaizduojama jūra, didelis nuotykis ir, kaip sakiau, vėlgi čia viską lemia tokia ekscentriška veikėja didžiausia senė. Renata, gal prisimintumėt, kaip apskritai prasidėjo visas tas ciklas, sumanimas ir žinau, kad skaitytojos rubutėlį klaidina krakatukai, šito žodžio net didžiajam lietuvių kalbos žodyne nėra. Nėra šito žodžio, bet jis apskritai virto jau bendriniu mano tiems visiems veikėjams. Ir kai kas jau tais krakatukais pavadina tiesiog visus tuos veikėjus. Na, o viskas prasidėjo, kaip dažniausiai ir prasideda vaikiškos knygos vaikystėje. Aš krakatukų tą pievelę pradėjau rašyti, būdama kokių 13-14 metų. Tiesiog apėmė šventas įkvėpimas ir... Ir jeigu atidesnis skaitytojas skaitytų, tai matytų, kad krakatukų pieveliai iki 60 puslapio gana ryškiai skiriasi stilistika, dėstymo būdas ir, žodžiu, ir veikėjų charakteriai, o paskui jau prasideda suaugusio žmogaus rašymai. O iki 60 puslapio galima sakyti, kad tai buvo vaiko parašyta. Tai aš supratau, tiesą sakant, išgirdau, kaip vienas radio klausytojas labai aiškiai pasakė, kas yra krakatukai. Tai yra gudobelės vaisiai ir tikriausiai čia yra jūsų vaikystės realija, taip? Taip. Bet jūsų knygoje, visose knygose aš jaučiu ir įsivaizduoju, kad jūsų galva tiesiog pilna vaikų literatūros. Jūs esate labai skaitantis žmogus ir skaitantis ir knygas vaikams ir paaugliams. Ir tai, sakysime, byloja ir vardai, ir Pepė, ir Momo, ir Mora, kurie ateina iš vairiausių knygų klasikinių ir galų galiai įvairūs triukai, kuriuos aš irgi atpažįstu. Ir tai, čia žinoma, galėtume kalbėti apie tam tikrą intertekstualumą, bet man... Įdomu paklausti, apskritai, kokį jūs mėgstate literatūrą vaikams? Labai mėgstu skandinavų vaikų literatūrą. Tai Tuve Jansson, Astrid Lindgren, yra daug ir kitokių puikių autorių, ir norvegų, ir danų. Čia tiesiog išvardinti tikrai ir laiko pritrūktų. Tačiau viena mėgstamiausių knygų apskritai yra man Astrid Lindgren, broliai Liūtą širdžiai. Ir trolių mumių ciklas visas. Tai manyčiau tikrai. Taip, mes kalbėjom pirmam susitikime, kad trolių mumių slėnis truputėlį siejasi su krakatukų pievele iš pradžių. Dabar žinome, viskas labai keičiasi. Na, o man, aš prisipažinsiu, kad truputėlį visada bijau kalbėti apie jūsų knygas, nes jose yra labai daug įvykių, labai daug veikėjų ir man atrodo, kad aš būtinai ką nors pamiršiu ir supainysiu. Bet kada toliau mastau, pagalvoju, kad tikriausiai vaikai skaito kitaip ir jiems tie įvykiai ir veikėjų gausa, juos veikia kitaip. Kaip jums atrodo, kaip skaito vaikai ir galbūt koks yra jūsų skaitytojas ir žiūrovams visada labai aktualu, kokiam amžiui jūsų knygos skirtos, ar jūs susitinkate su skaitytojais, ar žinote, kas skaito krakatukų ciklą? Neseniai dalyvavau viename susitikime su moksleiviais, tai jie iš tiesų pateikė tiek daug kūrybingų klausimų, iš tiesų ir svarbiausia, manyčiau, vaikui skaitant, tai
tiesiog leisti savo vaizduotėj plaukti, tiesiog dalyvauti tame. Taip pat ir suaugusiam. Aš neskirstau nei suaugusių, nei vaikų literatūros ir man atrodo, kad gera literatūra apskritai yra gera literatūra, kokia jinai būtų, ar suaugusių, ar vaikų, ją vienodai malonu skaityti. Aišku, yra kitaip manančių kolegų, bet... Aš bandydamas rasti tokias bendras viso ciklo idėjas ir tikrai skaičiau iš naujo visą ciklą. Ir tai, ką jūs dabar pasakėte, man ir pasirodė yra labai bendra. Tie ryškiausi jūsų personažai, vadžiausiai senė arba kapitonas jūrų vilkas paskutinėje knygoje, jie yra vaizduotės aukos. Jie prisiskaitė knygų ir jie įsijaučia ir jie vaizduoja, kad jie ir yra tų knygų herojai. Tai ar kartais netrodo, kad... Ar jūs norėtumėt, kad tokie ir skaitytojai būtų, ar tai kartais nėra pavojinga? Pavojinga. Vaizduotę reikia suvaldyti kartais. Nes... Vaizduoti yra labai galingas dalykas. Skirti gyvenimą ir knygos pasaulyje. Ir dar, ar nėra pavojingas toks dalykas, mes lyg ir planavome pernai kitą jūsų knygą pristatydami kalbėti. Jūsų knygoje yra ir tokių baugumo elementų, ir vaiduoklių laivas, ir mumija, kuri atgyja. Kaip jūs žiūrite į tą baimės jausmą literatūroje? Ar tai daugelis tėvų labai bijo ir iš karto atstumia tas knygas, kur yra kas nors bauginama? Bet juk visos lietuvių liaudies pasakos, jos yra labai baisios, kad reglė žalčių karalienė arba sigutė. Bet vaikas kitaip žiūri į tą baisumą. Jis išmoksta tokias baisias pasakas skaitydamas, jis išmoksta žvelgti į pasaulį toks, koks jis yra. Tai nėra tas naivusis pasakų pasaulis. Čia reikalinga ir kova. Ir jeigu vaikas užaukščiau tą daržio sąlygomis skaitydamas vien labai gražias, mielas pasakėlės tokias, na, tai tiesiog turbūt jam būtų sunku labai gyventi. Literatūra galbūt padeda tą baimės jausmą išsiugdyti, susidraugauti su juo, nes bet to gyvenime irgi ir šiek tiek žvelgti tai su šypsena, nes man tai vaikystėje bent jau būdavo įdomiausios knygos tos, kuriuose yra baisu, bet kuriuose yra ir kažkas juokinga. Taip. O kai tai dera, tai yra, manyčiau, tai įdomiausias knygoje derinys. Taip, tikrai tokios situacijos yra pačios šauniausios jūsų knygoje. Garsioji Rowling, pradėdama savo ciklą apie Harry Potterį, žinojo, kad ji parašys 7 knygas. Ar jūs, pradėdama krakatukų ciklą, jau irgi žinote, kiek tai bus knygų? Ar bus tesinių? Vaizduotė yra begalinė, galima skaičiau, gali 3, gali 5, gali būti 7. Bet ar galvojate, kuo dar, tarkim, galėtų ta vieta, nes čia įdomiausias dalykas, kad keičiasi, ne herojai pavirsta, bet veiksmo vieta keičiasi, ji pasiverčia, pavirsta vis kuo nors kitu. Na, kuo dar galėtų tą krakatukų pievelę pavirsti? Jau buvo mišku, buvo jūra, o dabar gal jau esat sugalvojusi? Dabar nebent į kosmosą. o gal kartais tokia, turėtumėt minti, aš žinau, kad Rimantas Černiauskas, kurio knyga irgi dalyvauja šių metų akcija, kreipėsi į skaitytojus. Jisai rašė apie vaiduoklius ir paprašė, kad skaitytojai pasiūlytų situacijų. Ar jums nekiltų toks noras paprašyti vaikų, kad jie pasiūlytų, kuo dar gali pavirsti krakatukų pievelė? Gera mintis. Galim gal padėti šitą klausimą iškelti skaitytojams vaikams ir jie sugalvos. Renata, tai klausantis jūsų, man gal klausimas visai ne į temą, bet kai jūs atvažiuojate prie jūros, pirmas dalykas, ką padarote? Na, įmerkiu kojas į jūrą. Aš šiaip plaukti nemoku ir vandens prisibijau, bet jūra man graži kaip stichija. O gamta jums teikia peno kūrybai? Iš kur semitės tos kūrybinės dvasios? Na, nežinau, iš vaikystės, iš sapnų. Aš pasakysiu, kad šitoje knygoje, šitam cikle yra didžiausia senė, kuri nešiojasi butelį. Ir ji iš to butelio semėsi savo melagystės, o tos melagystės, žinoma, vaizduoti. Tai ko gero, Renata gal irgi nešiojasi butelį, iš kurio vis atsigeria vaizduotės melagysčių ir jos tampa labai įdomiais dinamiškais siužetais. Ačiū Jums, Renata, ačiū Kestuti. Už pokalbį ir gražios dienos. Ačiū. Dėkui.